Ale varom kokį Uncle Taupės serverį pažaist. Ką? Čia fermo taškus galima. What the? Čia kažkas ne taip. Varom tvarkyt. Žinai ką, gal man būt mediko? Gerai. Ok. Ale, jūs ane tik neleiskit dar daugiau statyt. Jie tokie kamu yra, ane kai skrusdėlės. Kesenė, čia smokus maps. Čia smokus. Ką aš čia suradau? Čia reik favorį, čia bus mano favorite. O kas jeigu aš spajum žaisiu? Ale, rimtai, kas jeigu tu spajum žaisiu? Jeigu čia buvo, tai yra. Ne, seniai, gerai, neapsimok žaist, neapsimok tiesiog. Apsimok žaist, apsimok. Eik, tu savo štai, tu eik, bėgu, čia, bėgu, bėgu. Čia baisu, eina šiaip. Čia reik Uberio, pala, gal skritu čia reik čia? Reikia nuo Saints Mountain būti. Seniai, jeigu su Quick Fixu, nuskrisum į kitą galą. Gerai. Pala. Pavyko, pavyko! Ui! Seni, nemirk! Pas, aš pas tave, aš pas tave! Ui! Padėk, padėk, padėk! Gerai. Iškart posūkį pasukų, bėgu, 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 bėgu. Ketinam? Ką galim pakeminti trumpam? Oje. Kurio namo? Aš skryčiu. O? Tau emo, žinok, prireiks. Yra. Ja, tai visat bus. O? Viskas, viskas. What? Tam daugiau gyvų buvo. O, o? Jei pradės daug eit jų karo čia. Alio, gal žinai ką darom? Alio, žinai ką darom? Einam, einam, alio, einam pačios. Patys spawn. Čia grinai strange farmą. Grinai. Alio, nepraleis blemba, tu praleidai. Greičiau, alio. O, normaliai, a čia kritai. Čia, žinai ką reik, čia reik patiem. Čia reik kažkaip pačiam kaip inžinieriui praeit ir ano spawn campint. Va, grinai. Tiksliai! Pala! Gerai. Eina savo sieną, čia big brain. Įdomu, aš peršoksiu tą sieną. Ne! Oi! Tiesi, tiesi, spastas. O kas jeigu mani pa... Ai, bet paudarintų tada, kaip tu nuėtum. Aš pasakyčiau teleporterį. Tiksliai. Bandom, bandom. Gerai. Ar pavyks? Eik į priekį, eik į priekį. Kurį, kurį, kurį? Esu! Yes, yes, yes! Hello, medic. Let's do this, let's do this. Eik, tu pala, tada aš gal irgi inžinieriam būti. Blemba, žirkienai. Ir žia, manęs net nemasa. Viskas, statom, statom, statom! Ne, ne! Viskas, viskas, GG, easy. Pušinam, pušinam, da davai, pušin. Ne, sugriovi, sugriovi, suėdi. Tai pala, gerai, tai dabar nesu... Kur jie eina? Va, varom dabar, nėra kol deinu. Šičia, šičia. Šičia? Tai va. Tu šičia galiu pasakyti, o to. Ne, vienas prie kitą. O, kriperinam. Uiii, sen, per daug atein. Eik, tu savo, aš neturiu metalo grinai. Ateinu, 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 pabandžiu. Suėdi mani, seni, suėdi. Ne, aš einu į jų spawną, nes tik jų spawnė, tai manoma kažką padaryt. Tai kokių trijų inžinierių prie jų spawną. O, tai labai gerai! Eik, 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 viskas, viskas. Jie ne, ale, status, čia, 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 čia. Veik poliai ranką, kad būtų.
Tada žiūrėjau, aš savo pasakau šičia, tu savo pasakai prie mano. Jie nebegali išėti, seniai, jie nebegali išėti. Pažiūrėk, 4 inžinieriai, alo. Viskas laimėjom. Mano, alia, mano, repairinkit. Nu tai aš bandau savo repairint. Pelna. Ne, nebegaunu, seniai, pažiūrėk. Lėšų per mažai. Reikės bėgt, alia, reikės su centri išbėgti, reikės. Atėjau pahylint visų. Mes pasistengsim. Ką padarė? Eik, savo seniai, viskas, baigs sunaikint. Pažiūrėk, kiek aš kilo gavau. Eik, tu. Seniai, o tai kažkas kartą, nu jūtas, blėdė. Ką daryt, seniai? Aš bėgu su jais. Seniai, aš gyvus. Aš irgi gyvus, aš pabėgu su jais. Taip šiai. Dava, Max dispenseriai turėtų pasikeis circumstances. Amo nepritrūks. O mes kepinam jau. Aina, savo nesakyk, kad jie pro kitą pusę pradėjai. Eik tu, nekui. O, kurva! Wave 2. Jį truputį viršui, bet daugiausia, pala. Žiūrėk, kur aš esu. Nemirk! Va, perkel. Kur? Čia, kad jūs poną kempintų. Mirsiu. Pala. Ne, arčiau nereik, seniai, viskas gerai. Ten per blogai bus. Ne, seniai, tik ryčiau. Please, ne. Prašau. Mes galim, seniai, čia kokia gera vieta. Ateik, seniai. Seniai, tu gali prašyti jau silip, pasitrauk. Ne, kurva! Ale, rimtai gerai vieta, what the hell? Tu pažiūrėk ją apačiai. Eik. Ne teleporterius status. Guys, they are building teleporterius. Engineers that are down below, can you help stop them? Palauk, žiūrėk, bairis. Ale, rimtai. Opa. We're gonna fall, bro. Ne, vis sunaikina mano centrį. Na, bro. Bėk! Francis, fallen, seni. The Roman Empire has fallen, seni. Tu pažiūrėk, kaip buvo tu karo čia kilas, pažiūrėk pas... Jau karo žaidėjas ir mūsų karo žaidėjas. Uncle G, man. Like, bro, is genuinely... Pik tu nahui, blėt! Aš jau mūtinį nuo karo. Bobas. Tai nesau, o mes pakepinsim, ale. Ok. Seniai. Eik tu sau. Valio, pagaliau!